žmonių valstybės kūrimo idėja. Ir šiandien, kai mes abi valstybės, Lenkija, Lietuva, esame Europos Sąjungos narės, kuriame bendrai savo ateitį ir bendrai ir su kitomis Europos Sąjungos narėmis ir kaip Europos Sąjunga, manau, kad šita istorinė atrama, šitas, na, pamatinis akmuo, kuriuo, manau, kad remiasi taip pat ir pati Europos Sąjungos idėja, yra labai labai svarbus ir simboliškas. Ir todėl labai gražu ir labai jautru, kad būtent prieš šitą šventę mes galime gyvai susitikti. Aš labai džiaugiuosi, kad dvišaliai santykiai tarp Lietuvos ir Lenkijos yra puikūs, kad mes turime daugybę bendrų projektų, kurių įgyvendinimas mums gerai sekasi, ir čia labai dėkoju premjerui už jo vyriausybės ir vyriausybės atskirų narių įsitraukimą ir tikrai tokį labai aktyvų bendradarbiavimą su Lietuvos Respublikos vyriausybe ir jos nariais. Ar tai būtų infrastruktūros projektai, ar tai būtų karinis ir saugumo bendradarbiavimas, nes, kaip žinia, dar vienas turbūt labai svarbus ir mus jungiantis aspektas yra bendras požiūris į grėsmes saugumui, būtinybė stiprinti mūsų gynybą, būtinybė stiprinti mūsų apginamumą, būtinybė stiprinti supratimą taip pat ir kitų mūsų partnerių apie tai, kad ne visi režimai nori Europos Sąjungai gero, o siekia dažnai savų tikslų griauti, kiršinti, naudotis menkiausiais nesutarimais ir silpninti tokiu būdu ir mūsų valstybės, ir mūsų valstybių bendradarbiavimą. Todėl galiu tik tai padėkoti Lenkijos pusei už tai, kad bendradarbiavimas ir šitoje srityje yra labai aktyvus, labai produktyvus, ir nei kiek nebejoju, kad jis toks išliks. Ir sutarėme su premjeru, kad ir toliau tęsime toje pačioje dvasioje, spręsime klausimus, kuriuos reikia spręsti, bendradarbiausime visose srityse, kurios mus jungia, ir tokiu būdu pasieksime abiem šalim ir mūsų tautom naudingiausių rezultatų. Ačiū. Dėkuoju premjerį, kviečiu pasisakyti Lenkijos vyriausybės vadovą. Šanovna pani premier, gerbiama premjerė, zaproszenie. Labai dėkoju už kvietimą šią ypatingą dieną, kurią mini Lietuva ir Lenkija, atvykti į Vilnių. Nėra vieno recepto, pagal kurį galėtume kurti dvišalius santykius, tačiau turime daug bendrų interesų, kuriuos verta plėtoti ir įgyvendinti. Lietuva ir Lenkija yra tokioje geografinėje vietoje, kad iš tikrųjų neverta būtų net ir stebėtis, kad mūsų bendradarbiavimas klostosi taip gerai. Iš tikrųjų reikia pasidžiaugti tuo, ir mano šiandieninis vizitas Vilniuje viena vertus yra susijęs su 230-ųjų gegužės 3-osios konstitucijos priėmimo metinių sukaktimi. Tai labai svarbi data tiek Lietuvai, tiek Lenkijai. Kita vertus, per susitikimą su premjere galėjome aptarti labai konkrečius klausimus, labai konkrečius veiksmus, kuriuos verta įgyvendinti siekiant Lietuvos-Lenkijos santykių plėtojimo. Iš tikrųjų, mūsų bendradarbiavimo mastas ir temos yra labai įvairios. Mes bendradarbiaujame prekybos srityje, gynybos srityje, plėtojame dvišalius santykius, siekiant suartinti mūsų tautas. Ir ypatingą dėmesį mes skiriame mūsų abiejų šalių saugumui. Tiek gyvendami prie Neries, gyvendami prie Vislos, mes iš tikrųjų suprantame mūsų bendradarbiavimo
poreikį reikšmę. Kaimynų bendradarbiavimas turi ypatingų aspektų. Tai ne tik paprastas interesas turėti naudos iš tokio bendradarbiavimo, bet tai taip pat bendradarbiaudami atsižvelgiame į istoriją, į mūsų bendrą istoriją. Musieja bendra istorija, bendra literatūra, kultūra, menas. Mes per amžius bendradarbiavimą siekdami įvairių interesų ir tikslų. Ir iš tikrųjų, galvodami apie istoriją, mes ne tik skaitome istorinius kūrinius ar vadovėlius, bet mes tuo pačiu galvojame apie tai, kaip reikėtų išlaikyti stabilumą mūsų regione, mūsų valstybėse, tiek Lietuvoje, tiek Lenkijoje. Mes stebime įvykius Baltarusijoje, stebime įvykius Ukrainoje. Mes su premjere kalbėjome apie tai labai išsamei. Baltarusijoje, Ukraina yra mūsų kaimynės, priklauso Liublino trikampio grupai, taip pat kitiems tarptautiniams dariniams. Tačiau, kalbant apie saugumo klausimus, mes iš tikrųjų turime pabrėžti ir Rusijos vykdomą imperialistinę politiką, kuri yra grėsminga kaimynams. Mes remiame baltarusius ir ukrainiečius jų kovoje dėl saugumo ir laisvės. Iš tikrųjų, Europos Sąjungos NATO kontekstai yra pirma planai, kai mes kalbame apie stabilumo ir saugumo klausimus. Mes turime dėti pastangų siekiant ginti tarptautinės teisės nuostatų įgyvendinimą, šių nuostatų paisimą šioje Europos dalyje ir aplamai pasaulyje. 230 rocznicy Konstitucji 3 maja warto też wspomnieć, taip pat gegužės 3-osios konstitucijos metinių sukakties proga verta paminėti, kad šio regiono tautos ir politikai pasisakė už šią konstituciją, ją palaikė. Ir gerbiama premjera, gerbiamieji, iš tikrųjų mes puikiai galime suprasti vieni kitus, kai bendraujame tradicijų kalbą. Tiesa, mus vienyje ne tik tradicijos, bet ir rūpestis dėl ateities. Mes puikiai vieni kitus suprantame, kai kalbame apie Europos Sąjungos kontekstą, apie mūsų bendro saugumo kontekstą, taip pat kai kalbame apie mūsų ateitį, ne tik mūsų praeitį. Dėl to visos investicijos, ypač infrastruktūros srityje, tai yra dujų jungtis, elektros jungtis, Litpolink, taip pat Via Baltica, Real Baltica, Via Carpatia projektai. Tai yra dideli projektai, kurie suartins mūsų tautas. Šiandien gerbiamieji Lenkų kultūrai Lenkams yra ypatinga diena. Gegužės 2 dieną Lenkai švenčia valstybės vėliavos dieną ir visose šalyse, visose kontinentuose, kuriuose gyvena Lenkai, jie mini šią šventę. Taigi leiskite iš Vilniaus pasveikinti Lenkus gyvenančius Lietuvoje, kurie yra Lietuvos piliečiai, taip pat leiskite pasveikinti visame pasaulyje gyvenančius Lenkijos su šią atmintiną dieną. Lenkija yra su jumis visur ten, kur yra Lenkai, kur plaka jų širdis, ten yra ir Lenkijos dalelytė. Ir šis susitikimas tokią dieną leidžia turėti vilties, kad mūsų bendradarbiavimas ir ateityje klostysis tokia pat dvasia. Gerbiame premjerą, dėkoju už susitikimą. Taip pat noriu Lietuvos valstybė, Lietuvių tautai
palinkėti kuo šviesesnės ateities, kad ateityje jūs patirtumėt tik gerus dalykus, kad mūsų tautos turėtų galimybę kaip galima artimiau bendradarbiauti ir ateityje. Ačiū uždėmesi. Dėkuoju už pasisakymus. Metas klausimams. Prašau, LRT. Sveiki, esu Urtė Korsakovaitė iš LRT nacionalinio transliuotojo ir turiu klausimą apie koronavirusą. Tai ar buvo kalbėta, galbūt aptartos kažkokios detalės dėl kelionių burbulo tarp Lietuvos ir Lenkijos? Ir čia tikriausiai klausimas dar Lenkijos ministrui pirmininkui, kaip paskatintumėt, patartumėt skiepyti savo tautiečius čia Lietuvoje vakarietišką vakciną, kur skiepimuose apimtys yra mažesnės nei šalies vidurkis. Ačiū. Problem COVID-19 również był COVID-19 problema irgi buvo aptariama. Ważny temat, tai iš tikrųjų labai svarbi tema, kadangi nuo to, kaip mes veiksmingai susidorosime su šia liga, tai nuo to priklausys ir mūsų ekonomikos vystymasis, mūsų ekonomikos ateitis. Ūkio augimas, o to visi labai laukiame. Jūsų klausimas labai taiklus, labai svarbus. Iš tikrųjų, mes Lenkijoje ir kaip ir girdėjau, kad dalis Lietuvos piliečių Lenkų kilmės abejoja skiepais vakcinacijos programos veiksmingumu. O tai labai svarbu, kadangi skiepijimasis yra mūsų pagrindinė priemonė, galima sakyti, siekiant įveikti pandemiją. Mes šiandien su premjere kalbėjome apie bendradarbiavimo gilinimą prekybos, ekonomikos, taip pat gynybos diplomatijos srityse. Tai mes palietėme be abejo ir šią temą. Tai yra pandemija, tai yra veiksnys, kuris apriboja bendradarbiavimo galimybės, apriboja prekybą. Mes stengiamės be abejo palaikyti, išlaikyti prekybos apimtis, kiek tai įmanoma. Taigi, kalbėdamas čia Vilniuje, noriu labai karštai pakviesti visus Lenkijos piliečius, Lenkijos gyventojus, taip pat kviečiu Lietuvoje gyvenančius Lenkus, kaip galima greičiau pasiskiepyti tuomet, kai bus pakankamai vakcinų ir jūs turėsite tokią galimybę. Iš tikrųjų, tai leis mums grįžti prie normalaus gyvenimo. O Lietuvos ir Lenkijos atstovus kviečiu stiprinti bendradarbiavimą. Tikrai ir Lietuva, ir Lenkija deda visas pastangas, kad kaip įmanoma greičiau, kuo daugiau žmonių būtų paskiepyta. Ir žinoma, tai yra susiję ir su vidiniais tikslais, tai yra, kad tiesiog šalyje gyvenimas grįžtų į kaip įmanoma normalesnės vėžes, bet ir su tuo, kad žmonės nori keliauti, turi dalykinių įvairių tikslų ir užduočių. Ir ypatingai svarbus yra matyti tas santykis, kai mes kalbame apie kaiminystę, nes judėjimas per sienas, kurių nėra, bet kurios tokiais atvejais, kai smogia pandemija, ima netyčia ir atsiranda, jis visada yra labai intensyvus tarp kaimyninių šalių ir taip yra ir Lietuvos, ir Lenkijos atveju. Ir todėl kalbėjome taip pat susitikimo metu, kad reikia ir tą savo progresą, taip sakant, ar kažkokius sprendimus, koordinuoti šiek tiek, galbūt sveikatos ministrų lygmenių, galbūt kitų lygmenių, kad mes tikrai judėtumėm kaip įmanoma labiau suderintai tą pačią kryptimį, kad tiesiog nebūtų kažkokių didelių greičių išsiskyrimų, kurie jau apsunkintų tada žmonėms pasinaudojimą, tarkim, vakcinacijos teikiamą naudą. Ir tikrai tą darysim, taip kaip ir darom su kitom kaimyninėm šalim, taip ir be abejonės su Lenkija.
Ir manau, kad tiek mūsų, tiek Lenkijos vyriausybės tikslas yra tas pats, kaip įmanoma greičiau paskiepyti kuo didesnę dalį savo visuomenės, kad visuomenė galėtų atsikvėpti ir galėtumėm žiūrėti į priekį, o ne į kiekvienos dienos statistinius skaičius. Klausimą užduoti kviečiu Lenkijos žiniasklaidos atstovą, prašau. Matuš Maranovski, televizija Polsat News. Televizija Polsat News. Labai diena, gerbiamieji premjeri. Mes stebime santykių tarp Rusijos ir mūsų regiono šalių atšalimą. Jūs taip pat paminėjote tai. Rusijos televizijoje kalbama apie mūsų šalis kaip nedraugiškas Rusijai valstybės, taip pat Rusija paskelbė atitinkamą sąrašą. Taigi, kokios strategijos Rusijos atžvilgių planuoja laikytis jūsų vyriausybės? Tai klausimas Lietuvos. Ačiū labai klausimą. Tikrai mes, kai pradėjome savo diskusiją, turbūt ir pradėjome net ne nuo ekonomikos, ne nuo pandemijos, ne nuo vakcinacijos, o būtent nuo saugumo situacijos ir nuo to, kas mus labai vienyje ir į ką turim turbūt absoliučiai identišką požiūrį. Ir su premjeru aptarėme, kad na, taip jau yra, kad ne pirmas kartas, kai jaučiame padidėjusią įtampą, buvo Sakartvelo, buvo Krymas, buvo kiti epizodai, kai na, kažkas turėjo iliuzijų, mes tų iliuzijų turėjome visada turbūt labai mažai. Manau, kad ir dėl savo istorinės patirties ir dėl tų pačių priežasčių turbūt ir mūsų abiejų tautų respublika ir jos konstitucija negalėjo sužydėti taip, kaip buvo to verta. Tai gindami savo interesus, gindami savo vertybės, gindami savo piliečių interesus, mes ir iki šiol labai intensyviai bendradarbiavome ir tikrai intensyvūs kontaktai yra ir kariuomenės atstovų, ir krašto apsaugos ministrų, ir užsienio reikalų ministrų, ir tikrai ir veiksmus derinamės, ir požiūrius derinamės. Ir derintis čia tiesą sakant nelabai yra ką, tik tai kažkokius techninius dalykus, todėl kad požiūris yra, na, kaip ir minėjau, turbūt identiškas. Ir manau, kad mes neturime iliuzijų, galim tikėtis kažkokio stebuklo ir kažkokio pasikeitimo, kol Kremliuje yra tas režimas, koks yra, kurio tikslai yra be kita ko ne tik kelti įtampas, bet taip pat kelti įtampas ir tarp mūsų dviejų šalių ir Europos Sąjungoje, kvestionuoti Europos Sąjungos vertybės tuo pačiu metu Europos Sąjungos šalyse laikant savo aktyvus, gydant savo uošvinės ir mokant savo vaikus, tai yra naudojantis visais tais pasiekimais, apie kuriuos yra Europos Sąjunga, tai yra aišku ciniška ir manipuliatyvu, tačiau taip yra ir todėl mūsų užduotis, ypatingai turint mintį mūsų geografinę padėtį, mūsų užduotis yra ir patiems save stiprinti, ir vienas kitą stiprinti, ir taip pat stiprinti demokratinio pasaulio atsaką į visas šitas nedemokratinės pastangas. Ačiū. Pan redaktor zapytał, czy nasza polityka redaktorius paklausė, ar mes derinsime savo politiką šioje srityje. Noriu pasakyti, kad mūsų požiūrį ir pozicija yra labai vieningi, kai kalbame apie grėsmių iš rytų vertinimą. Mes tikimės, kad NATO paktas kitos euroatlantinės organizacijos yra geras būdas atsakyti į Rusijos agresyvius veiksmus. Przecież to nie pierwsza agresja, nie pana premier paminėjo, kad tai ne pirmas atvejis, kai susidūrėme su tokiais Rusijos veiksmais. Prisiminkime įvykius Gruzijoje, Ukrainoje prieš keletą metų ir dabar. Taigi mūsų stiprus balsas, kuris girdimas Europoje, kitose NATO šalių sostinėse, jis skamba garsiai, yra girdimas ir esame tikri, kad reikia stiprinti ne tik retoriką, bet ir imtis konkrečių veiksmų. Mes su premjera kalbėjome
ką reikėtų daryti, siekiant stiprinti saugumą NATO rytų flange, Europos Sąjungos rytinėme flange. Ir šiame kontekste noriu pasakyti, kad tai ne mes esame iniciatoriai santykių atšalimo. Mes esame draugiškai nusiteikę visų šalių atžvilgių, norime bendradarbiauti su visais, esame atviri tam. Tačiau negalime leisti to, kad būtų laužomos, pažeidžiamos žmogaus teisės, kad būtų vykdoma agresija, kad būtų vykdomos hibridinės atakos, būtų grasinama smurtu. Su hibridiniais veiksmais iš rytų mes susidurime tiek Lietuvoje, tiek Lenkijoje. Taigi tai skatinam stiprinti mūsų bendradarbiavimą ir toks bendradarbiavimas labai svarbus yra būtent šioje pasaulio dalyje. Dėkoju premjerams, ačiū uždėmesi, geros dienos.